Tai iš pradžių, Edita, apie save. Kaip turėčiau pristatyti mūsų skaitytojams, ar ne? Koks būtų tas vardas pseudonimas, jeigu toks yra ir na, nuo ko viskas prasidėjo? Na, mane reikėtų ko gero pristatyti kaip Edita Esanku arba Edita Esanku Šimkutė, nes aš taip Facebook'e vadinuosi. Bet iš tikrųjų ta pradžia buvo tokia mano labai nedrasi, su slapyvardžiu, aš buvau tiesiog Esanku Facebook'e. Kadangi norėjau pasakoti apie labai subtilius dalykus, apie moteriškas praktikas ir tiesiog prisibijojau šiek tiek visuomenės reakcijų, kaip jie reaguos, nes kalbėjau, rašiau apie tikrai tokius aštrius dalykus, kaip moters gebėjimą, negebėjimą patirti orgazmus, su kokiom bėdom moteris susiduria ir taip toliau. Tai na, visi žinome, koks daugelio žmonių požiūris, kada pradedame kalbėti apie tokius labai intimius ir subtilius dalykus. Ir merginos būna, kad sako, vat, paskaičiau pas tave, pabandžiau pakalbinti savo draugę tą temą. Ir sako, nu, reakcija buvo tokia, kokios aš nesitikėjau, nes draugė iš karto buvo atmetimo reakcija maždaug, aš apie tai su tavim net nesiruošiu kalbėtis ir viskas. Tai tiesiog buvau tas žmogus, kuris išdryso garsiai kalbėti apie tai, ko pati vat, mokiausi pas davosiu meistrą Mantę Kačyje, tai yra kinų meistras, kuris reziduoja Tailandė, tai vat, aš pas jį reguliariai važinėjau ir esu sertifikuota instruktorė. Tai realiai man taip reikėtų apibūdinti, kad su Edita Esanku arba Edita Esanku Šimkutė, kuri yra meistro Mantė Kočijos mokinė, sertifikuota instruktorė ir mokymų moterims gydomoji tavo meilė įkūrėja, galbūt taip, nors aš turiu ir daugiau tų veiklų, apie kurias iš tikrųjų atskirai reikėtų kalbėti, nes jeigu viską suplaksim į vieną krūvą, tai bus sunku susigaudyti. Edita, ką iš tikrųjų reiškia šitas Esanku? Ar tai irgi yra kažkoks kiniškas terminas, žodis, kas tai? Tiesą sakant, kai aš ieškojau to slapyvardžio, šiek tiek reikėjo pasukti galvą, kaipgi man pasivadinti. Ir tuomet atėjo tokia tarsi informacija, tokia tarsi žinutė vidinė. Pas daosius, pas juos nėra, tai nėra religija ar kažkas su tom susiję, tai yra na, tiesiog mokymas artimesnis kinų medicinai. Bet pas juos yra taip vadinami aštuoni nemirtingieji. Tai yra žmonės, kurie tiek praktikavo, tiek užsiėmė meditacijom, kitom praktikom, kad sugebėjo pasiekti nemirtingumą. Tiesiog ypatingi žmonės, kurie daugiau pasiekė negu kiti eiliniai. Ir tarp tų aštuonių nemirtingųjų buvo viena moteris, vienintelė, kurios vardas buvo Ho Sienku. Kadangi Ho Sienku šiek tiek sudėtingai skamba lietuviškai, aš galvojau, kaip čia man adaptuoti ir aš tada pradėjau ant lapelio tiesiog rašyti įvairias variacijas ir kažkaip man tas Esanku tiko, nes aš esu Edita Šimku, Esanku ir toks sąskambis ir man taip gražu buvo ir kažkada eilinį kartą naršant Facebook'e ir žiūriu parašyta, kad išsiskaičiuokite, kokia jūsų vardo reikšmė pagal jūsų abecėlę, ar ne? Ir ta reikšmė, kuri atitinka mano vardas Edita, lygiai tą patį skaičių gavau ir su savo slapyvardžiu Esanku. Tai tarsi patvirtinimas, kad visiškai teisingai pasirinkau, nekeičiant tų dalykų, kurie yra manie ir taip prigimti manie. Pati vis labai mini daosizmas, sakykime, tai yra, kaip ir pati minėjai, filosofinė sistema, daugiau nereliginė sistema, reiškia jinai kelią, jeigu aš teisingai atsimenu. Taip, visiškai teisingai kelią. Kodėl ne krikščionybė, kodėl ne hinduizmas, kodėl ne kitos kažkokios galbūt rytietiškos praktikos, kurios dabar labai populiarios iš tikrųjų? Taip, joga yra, taip sakant, ant bangos ir tie hinduizmo visi dalykai. Galbūt tai yra atsakymas, kodėl aš pasirinkau šitą kryptį, nes aš save identifikuoju kaip lietuvė, identifikuoju kaip baltė ir mes turime be galo gražias šaknis, mes turime nedaug išlikusio to paveldo, bet ką turime, tuo mažiau džiaugiuosi
Tai yra tiek ir šventės, kurios iš tikrųjų visos turi iki krikščioniškas šaknis, sutartinės ir kiti dalykai. Aš buvau daugiau nei 8 metus folklore, taip sakant, man tie visi dalykai labai labai yra artimi. Ir turint tą tokį vat, baltišką mąstymą, priimti, sakykime, hinduizmo tos dalykus ar ne jogos, man buvo sudėtinga. Man buvo kažkokia atmetimo reakcija, kad na, taip kūnui galbūt meditacijos aš daugiau panirdavau į sutartinių gėdojimą, jau tada suvokiau, kad tai yra meditatyvinė technika. Ir kada susipažinau su Dao mokymu, man buvo taip, kad o, čia neprieštarauja nekam, dėl to pas meistrą Tailandį ir susirenka įvairių tikėjimų žmonės, įvairių šalių, įvairių filosofijų ir tai netrukdo vienas kitam. Ta prasme, Dao gali praktikuoti ir krikščionis, ir musulmonas, ir žydas, nu, bet kas. Tai, sakykime, vat, visiškai man nesipjovė su tais mūsų vietiniais dalykais, nes čia nėra primetami jokie dievai ar dievybės, nėra primetama kažkokia tai specifinė pranga, kuri nesusijusi su mūsų šita erbe. Net kalbant apie mitybą, pavyzdžiui, jogoje labai priimtas ar ne vegetarizmas, o Daosi sako, kad jūs labiau paisykit 5 elementų mitybos, tai yra atsižvelgiant individualiai į patį žmogų, vieni gali valgyti truputėlį mėsos, nes, pavyzdžiui, mes gyvenam šaltojo klimato zonoje, tai mums tas yra labiau reikalinga, kada mes nuvažiuojam kažkur į pietas, arba vasarą, lietuvišką vasarą, mes pilnai galim pabūti ir žalio valgiais, kaip taip detoksikuodami organizmą. Tai, sakykime, man labai patiko tas požiūris, kad nekišti kažkokią tai vieną tiesą, o tiesiog duoti žmogui pasirinkti tai, kas jam tuo gyvenimo momentu yra reikalinga. Ir, žodžiu, ta lokalizacija, kaip sakė, irgi labai svarbi, ta pati filosofinės sistemos, tas gebėjimas įtalpinti į tą situaciją, kurioje jo, nes praleidė. Taip. Didumą laiko. Kaip Edita įvyko, kad štai Lietuvė, Baltė, susidomėjo turbūt, kaip ir pati jau sakė, tokiom praktikom, tokiais moteriškumo ugdymo dalykais, kurie na, mūsų mentalitetai dažnai atveju yra iš tikrųjų labai, labai intymus, labai uždari reikalai, labai nevieši ir kas tave pastumėjo būtent į tą temą? Tai aišku, aš viską dariau dėl savęs, tai čia daug vėliau paties meistro paskatint, aš pradėjau mokyti žmonės ir nuvažiavau į tos jau mokymus, kur instruktorius ruošia. Bet visų pirma, tai buvo grinai dėl savęs. Aš buvau moteris, kuri negalėjo patirti orgazmo ir kai pradėjau bendrauti su savo vyru, jisai jau praktikavo Dao praktikas, jisai supažindino mane, kad, sako, yra galimybė užtreniruoti kūną, kad tu galėtum patirti daug daugiau. Aš iki tol tokio ilgą laiką depresyviom nuotaikom gyvenau, aš išmokau šipsuoti savo. Išmokau mylėti save, tai buvo taip neįtikėtina, tiesiog daugiau įsileisti meilės į savo širdį ir tada pradėjau suprasti, kad aš galiu duoti kitam žmogui daug daugiau meilės, negu kad iki tol buvo, nes viskas prasideda nuo savęs vis tik tai. Ar radai atsakymus, jeigu ieškoji jų į klausimus, kas vis tik tai tavyje tą meilę spazmavo, kas neleido jos atskleisti? Tai labai paprastai galima paaiškinti, tai tiesiog yra energetiniai blokai, kurie žmogaus kūne susidaro nuo pat vaikystės, nes Daosi kalba apie mikrokosminio orbitą, tai yra toks kaip pagrindinis meridianas, pagrindinis rautas judantis mūsų kūnui, jisai prasideda iš tarpvietės, kyla stuburu aukštyn per galvą ir paskui leidžiasi per krūtinę žemyn. Vaikui augant atsiranda tam tikrų blokų, tiesiog išgyvenimų, emocinių įvairiausių ir tie užsiblokuoja tas kanalas. Ir kada mūsų kūne necirkuliuoja gyvybinė energija taip, kaip jin turėtų cirkuliuoti, mes jaučiamės prastai, mes sergame, mes linkę depresuoti ir panašiai. Kiti dalykai tai yra sąsajos su, sakykime, kinų medicinos dalykais, tai kiekvienas organas, jis atsakingas už tam tikras negatyves ir pozityves emocijas. Pavyzdžiui, plaučiai ir storasis žarnynas yra susiję su liūdesiu ir depresija.
kepenis yra susijusios su pykčiu. Širdis su neapykanta. Tai vat tokie vat visi atsakymai, kodėl mes išgyvendami kažką labai stipriai, mums susilpnėja imunitetas, mes linkia apsirgti ar ne, ir panašiai. Tai pavyzdžiui, tas meditatyvės technikas, kada pradėjau pasitelkti, pradėjau žiūrėti į savo organus, šipsoti, žiūrėti į organą į kairę, į dešinę, valyti tą negatyvą, nu tiesiog atsirado toks fizinis pojūtis, kad aš iš tikrųjų kažką labai labai stipriai paleidžiu, nes aš pradėjau ir detoksikacijas, pabadavimus, žarnyno valymus. Ir atrodo, kad apsivalai ne tik tai fiziškai, bet ir emociškai be galo daug galima paleisti. Ar neradai kažkokių, sakykime, blokų energetinių, kuriuos iš vaikystės, kaip pati minėjai, atsinešame dėl tėvų kaltės? Ar nebuvo šiuo atveju, ar nėra? Žinot, kartais būna, kad tie dalykai išlenda labai konkrečiai, kad dėl tėvų ar ne dėl tėvų kaltės. O kartais tiesiog nieko negalvoji, važiūri į organą, medituoji ir ašaras byra. Nėra konkrečių minčių, bet byra, byra ir mes paleidžiam. Tai vaikas, jisai tuo labiau, jeigu augam šeimoje, kur yra ne vienas vaikas, o keli vaikai, atsiranda tie dalykai, kad pavydas ten brolių ir sesijai geriau ar prasčiau, pykčiai ant tėvų už kažkokius dalykus iš vaikystės galų gale ten nenupirko kažkokiu tai drabužio paauglį ar dar kažko, tai ir nu, vaikas jis gali labai supykti ir ilgai tą nešiotis, nes jeigu mes to pykčio nepaleidžiam, jis lieka mūsų kūne. Ir tai po truputėlį dėliojasi, dėliojasi, dėliojasi ir kol susiformuoja tas vadinamas energetinis blokas. Tai gal nereikėtų tiek labai gilintis iš kur, kodėl, o daug svarbiau tiesiog viską paleisti ir jaustis laisvai, gerai, emociškai nuostabiai, tada mūsų ir intymų santykiai su partneriu gali kardinaliai pasikeisti, nes visų pirma nuo meilio sau ir kadangi mūsų energetiniai kanalai atviri, pora gali pradėti keistis energijomis, ta seksualinė energija, daugkartiniai orgazmai atsiranda poroje ir taip toliau. Kodėl tau atrodo, sakym, arba pasirodė svarbu, bet būtent tas intimusis matmuo, ką tai duoda poros santykiams, na, tavo pačios jau dabar turbūt iš retrospektyviai žiūrint, jau turbūt galėtų bendrinį padaryti, ne, išgalvų. Tai duoda labai daug, iš tikrųjų tai duoda, kaip čia pasakyti, tą meilę plačiąją prasmę, nes na, kai mes kalbam apie meilę poroje, jos gali būti tiek ir jos gali būti tiek. Tai va tas matmuo, kiek poroje mes jaučiame meilės, kiek mes turime meilės, va tas pamatavimas ir keičiasi. Tas gerumo jausmas vien būnant šalia, va taip va sėdint, kaip mes dabar su tavim sėdime, pora gali keistis energijomis. Ir tiesiog jaustis gerai vien nuo to, kad pabuvo vienas šalia kito. Tai yra, na, tiesiog labai gilu. Jeigu teko girdėti tiesiog apie tantrą, na, indišką tantrą, tai yra irgi labai panašu, tik tai vadinama daosių tantrą galima pavadinti, arba daosių seksualinėmis praktikomis. Tai yra tiek tas energijų keitimas per atstumą, tiek mylintis keičiamasi energijomis ir suformuojamas daug glaudesnis ryšys. Ką šneka šita filosofinė sistema apie tapimą motiną ir tapimą tėvų? Ar yra išskiriamas kažkaip šitas gyvenimo įvykis? Jis nebejotinai vis tiek veikia mūsų ir seksualinį gyvenimą, ir nuotaikas, be abejo. Iš tikrųjų, daugiau galbūt kalbama apie tai, kad mūsų kūne gaminasi nuolatos tą seksualinę energiją, moters kūnas kiekvieną mėnesį galvoja, kad mes galbūt pastosime ir paruošė krūtise pieno liaukas, pieno gamybai, paruošė gimdą, kad galbūt mes pastosime. Bet realiai, na, žmogui nereikia tų dešimčių vaikų, jisai turi kelis ir jam to užtenka. Ir visa ta kita energija, kuria mūsų kūnas suja visa kas geriausia, visa idealiausia mūsų DNR, nes galbūt bus kūdikis. Ir gale mėnesio, ar ne, menstruacijos ir tiesiog ta energija visa yra išsivaikšto į lauką.
Tai daosių praktikos, jos orientuotos į tai, kad jeigu jūs jau turite pakankamai vaikų, arba tiesiog šiuo momentu jums dar vaikų nereikia, pakankamai jau nesate, ar ne, tai tuomet jūs galite tą pasigaminusią seksualinę energiją, vietoj to, kad jį būtų išvaistyta, tai yra tiesiog per menstruacijas pasišalinti iš mūsų kūno, integruoti atgal į mūsų organizmą. Tai yra tam tikros praktikos, kaip 5 raumenų treniruotės, tai ir sutraukiant, ir su nefrito kiaušiniu, ir krūtų masažas, ir seksualinės energijos kėlimas į galvą. Tai yra savarankiškai atliekamos praktikos, kurias moteris pati atlieka. Ir tokiu būdu sutrumpina menstruacijas, jas palengvina, tie kraujavimai, jie netokie ilgi, netokie skausmingi. Ir tai yra galimybė, kaip integruoti atgal tą seksualinę energiją į mūsų kūną, turėti daugiau gyvybinės energijos, tai reiškia ir kūrybiškumo daugiau, ir daugiau jėgų ir energijos laiko praleisti su savo turimais jau vaikais, ar ne, nudirbti įvairiausius darbus, verslus kurti ir geriau tiesiog juos vystyti. Tai, Edita, užsiminėjai, sunku apie tai kalbėti su moterimis. Jos nenori atsiverti. Aš niekada nepešu iš moterų kažkokios konkrečios informacijos apie jas pačias. Aš niekam antinėju, kad va dabar pasakyk, ką tu patiri arba ko tu nepatiri. Ne, tai nėra mano priėjimas. Aš tiesiog dalinuosi, pasakoju, kaip buvo man. Ką duoda meistras, kokias technikas. Mano mokymai daugiau būna praktiniai, kadangi aš noriu, kad ne tik jos išgirstų, kad va, yra tokie dalykai, jog jūs galite transformuoti seksualinę energiją į gyvybinę energiją. Na, kas iš to? Čia panašiai, kaip aš prieš kažkiek metų domėjausi, kaip gali moteris patirti orgazmą ir tiesiog ieškojau internete, skaitai aprašymą ir supranti, kad na, niekas neaišku. Tai va, mano misija yra išdėstyti konkrečias praktikas, kaip ką daryti, kad visa tai pasikeistų. Ir tada moteris tiesiog priima, nes jos jau supranta, kad jos gali daryti tą, tą ir tą, ir tuomet bus taip ir taip. Tai vat man teka šie, tas davosių meistras, pas kurį aš mokausi, jis tuom ir išsiskiria iš tų visų meistrų, kurie daugiau duoda teorijos, o šis duoda daugiau tų praktinių tokių žinių, ką daryti, kaip keistis savo gyvenimą, kad viskas pasikeistų tik į gerą ir būtent tą mokymą ir perduodu. Ar atskleisk truputėlį, kas tai per praktikos? Aš nesakau, kad smulkiai išpasakoti, bet na, kur link mes einame? Kas tai per praktikos? Tai praktikos, kaip minėjau, treniruojame intymius raumenis, masažuojamos krūtis, bet tai yra dalelytė visos didelės sistemos, nes tai, ką perduoda meistras, tai yra ir meditacijos tam, kad, sakau, susitvarkyti su tuo emociniu planu, ir atsigūno praktikos, yra daosių joga, kur mes atveriame dubenį, treniruojame stuburą. Cigūno praktikos, jos gali stabiliai būti atliekamos stacionarius, kad atsistojom, pavyzdžiui, į medžio pozą ir stovim pusę valandos, ir kol pajuntam, kad kūne pradeda cirkuliuoti tą gyvybinę energiją. Yra paskui judesyje, yra tai chi formos, bet, sakykime, jeigu taip paimt tokį supaprastintą variantą, tai žmogui užtenka bent jau integruoti meditacijas ir seksualinės praktikas. Tai reiškia, bent jau trumputė meditacija būtų vidinė šypsenos meditacija, kad mes šypsome savo širdžiai, blužniai, plaučiams, inkstams, kepenims. Ir visą tą energiją surenkam į pilvo sritį, nes pas daosius yra ne čakrų sistema, šiek tiek skiriasi, ten yra trys denteniai pagrindiniai energetiniai taškai, kuri gali būti kaupiama gyvybinė energija. Ir taip pat mes tada treniruojam intymius raumenukus, tai yra panašus į kegelio pratimus, gulomis geriau atliekama, bet galima ir sėdint, kada sutraukiam raumenukus, atleidžiam, sutraukiam, atleidžiam, taip reikėtų skaičiuoti, sakykime, kokį 100 ar bent 200 sutraukimų per dieną, jie yra labai naudingi. Bet jeigu moteris integruoja dar ir nefrito kiaušinio praktiką, tuomet
mes galim sutraukti, integruoti tos raumenius, kurie iki tol nebuvo integruoti. Nes kada mes tiesiog darom tos pratimus be kiaušinio, tai mes daugiau tos priekinius raumenukus galim sutraukti, kurie yra, sakykime, apie klitorį, moteris gali tokiu būdu po trupiniuką eiti į klitorinio orgazmą. Tačiau jeigu mes pradedam treniruoti jau su nefrito kiaušinuku ir integruoti po truputį gimdos raumenis, kad sutraukti, tuomet moteris jau po truputėlį eina į aukštesnį lygį orgazmą, tai yra, gali patirti gimdos orgazmą, kada susitraukinėja gimda jo metu. Ir masažuoti visą makšties kanalą, o jame yra refleksologiniai taškai, panašiai kaip ant mūsų delnų ar pėdų, ir kai yra išskirta inkstai, kepenis, blužnis, plaučiai ir širdis. Sakykim, priklausomai nuo to, kurioje makšties dalyje yra tas kiaušinis, mes tą vietą ir stimuliuojame. Tai mes ir gydyti tokiu būdu galime save, jeigu yra fiziologiniai negalavimai tose organuose, emocinius dalykus galime gydyti. Galų gale, moteris, sakykime, jeigu na ilgą laiką neturi partnerio, pas jie atsiranda makšties sausumas, kada pas jie galų gale atsiranda tas partneris. Tai reguliarus darbas su nefrito kiaušinuku, jisai leidžia mūsų kūnui neužsimiršti ir toliau gaminti tą natūralų lubrikantą. Ir tokiu būdu moteris tiesiog, taip sakant, nesusensta, nesudžiūva anksčiau laiko. Kitas dalykas, tai su amžiumi pas moterį leidžiasi gimda žemyn, tai kada treniruojam šitie raumenukai, mes galime šitą problemą išspręsti, nes ir raumenukai išsitreniruoja ir pati gimda, jinai lyg ant sausgyslių yra pakabinta. Jeigu mes treniruojam ir sausgyslės, tai tiesiog mes ją galim truputėlį pakvertinti. Čia yra net ir šlapimo nelaikymo, tai prevencijai taip pat puikus sprendimas. Ir prevencijai, ir gydymui, bet tai nereiškia, kad vien tik tai moteris įsidės tą nefrito kiaušinį ir visos bėdos išsispręs. Tai čia yra daugiau toks naivus mitas, nes aš kaip ir meistro klausiau, sakau, vat Europoje aš irgi jau girdžiu, kad kalba apie nefrito kiaušinį, bet jie kalba, kad tik tai nešioti ir jisai juokiasi atsisėdęs. Sako, nu taigi sako, aš į Europą jį ir atvežiau. Nes pradėjo kada skleist mokymą, tiesiog vis daugiau tų mokinių, instruktorių atsirado ir jie pradėjo tiesiog interpretuoti savai, nes ne kiekvienas privažinės pas tą meistrą, ne kiekvienas nori gilintis, visi nori tos stebuklingos piliulės, duok man, aš išsigydysiu taip pat, bet iš tikrųjų tai... Jeigu mes daug naudingiau yra ne kokias 2 valandas nešioti kiaušinį, o 5 minutės va taip pat treniruotis, kad mes keliam akšties raumenukais į viršų, tada už siliuko patraukiam šiek tiek žemyn ir vėl keliam į viršų. Kodėl nefritis? Tokia buvo tradicija iš senų senovės, nes šita praktika, daosiu, va, ta tradicija yra iš senovės Kinijos. Tai kelis tūkstantmečius atgal. Kinijos imperatoriaus ratas tik tais žinojo šitą praktiką, paprasti žmonės nežinojo. Ir princesės ir imperatorių suglovės, jos dirbo su nefrito kiaušiniu. Kada įvaldydavo, perėdavo prie dar sunkesnio, tai yra auksinio kiaušinio. Tai šiuolaikiniam pasauliu jau yra variacijų, kad obsidiano kiaušinis, aventurino, dar kitokių akmenų, tai sakykime, kad ir pas mane jis irgi yra ir obsidienas, aventurinas, nefritas, tai pagal svorį žiūrint, nefritas yra sunkiausia. Paskui aventurinas jau toks vidutinio svorio, o obsidienas jis yra lengvesnis. Ir tuomet jau galima kalbėti apie energetinės savybės. Nes nefritas jis daugiau toks moteriškumo akmuo, inkstus sustiprina, tą moteriškumą padeda atskleisti, o obsidienas jis daugiau tokiam negatyvui paleistis, juodas akmenukas. Žalias aventurinas, jisai daugiau širdžiai atverti. Tai vat, kalbam jau tada apie tuos vat, tas savybės. Bet esminis momentas – pačios treniruotės. Nes irgi tikėtis, kad, sakykim, nusipirkus obsidiano kiaušinį, jį paturėsit stalčiuje ir jūs paleisit tas emocijas. Ne, vis tik tai reikėtų darbuotis ir tuomet mes pasiekėme vat, tą geresnį rezultatą. Tai ta vat, energetinė reikšmė tų akmenų, jinai būtų kaip pridėtinė pagalba tam, ką jūs darote. Supratau.
Edita, pašnekėkim dabar iš tikrųjų apie tą tokią, na, nesakau buitinę, bet tą realiąją pusę. Pati sugalvojai, kad šios praktikos galėtų tapti tavo, na, pragyvenimo šaltiniu, ar ne? Viena kaip iš verslo nišų, kurią ketini, arba jau sakykime, ir užėmė, ar ne? Kaip sekasi ieškoti klienčių, kokius taikai, na, priviliojimo būdus, jeigu taip galima sakyti, kokia žinutė siunti? Aš gal patikslinsiu iš pradžių patį klausimą, nes nebuvo taip, kad aš sugalvojau to kaip verslą. Viskas klostėsi absoliučiai kitaip, net tokia gana įdomi istorija buvo, kad aš dirbau ofise. Dirbau ofise ilgą laiką, 8 metus, ten su logistika susijusio kompanijoje, nu toks papirinis darbas prie kompiuterio. Ir tiesiog savo malonumui atlikdavau šitas praktikas ir reguliariai skrisdavau pas meistrą į Tailandą, kad kiekvienais metais pasitobulint, pasisemti naujų žinių. Ir vienais metais mums išskrenant iš Tailando susitinka meistro oro uoste, kuris sugalvojo savaitgaliu kažkur trumpam nuskristi palsėti. Ir jisai prieina prie mūsų ir sako, kad kitais metais matyčiau jūs instruktorių seminare. Vau, kaip faina, atvažiuojam, kitais metais jau pasiruošę tapti instruktoriais dėl savęs, nes nu, šiek tiek nuolaidos pritaikomas tada pas jį. Sakom, nu, vat čia tik dėl to ir važiuojam. Nu ką, tu atvažiavom, o jisai taip žiūri į akis, nu, nors salėje daug žmonių, bet taip pagauni, kad visi ir mumis pasižiūri. Ir sako, skleiskit mokymą savo šalyje. Nu ką, grįžau aš į Lietuvą, galvoju, nu reikia kažką daryti. Sukūriu internetinį puslapį gydomoji tavo meilė.com. Aprašiau ten tas praktikas, aprašiau apie daugkartinius orgazmus, kaip moteris gali eiti į orgazmą. Tiesiog, jeigu moteris ieško, kad jinai rastų tą informaciją pas mane. Ir tada pas mane pradėjo važinėti jos po vieną mokytis asmeniškai. Nes pamatė, kad iš aprašymo yra pernelyg sunku mokytis. Nes ir meistras sako, kad jo knygos yra kaip užrašai praktikuotojai, vis tik tai gyvai reikėtų visų pirma tą mokymą perinti. Tai vat, jos vežinėjo pas mane po vieną ir visos kaip susitariusios kartojo ves grupinius mokymus didžiuosiuose Lietuvos miestuose, mes tavęs laukiam ten. Nu gerai, pradėjau aš vesti tos grupinius mokymus, žiūriu, kad man kiekvienas savaitgalis mielos užimtas, grupės susirenka, žmonėm įdomu. O dar darbo biure irgi reikia eiti. O dar ir darbo biure reikia eiti, tai tik tai spėjau numikti ir vėl į darbus. Ir ta veikla išsivystė iki tiek, kad tiesiog finansiškai labai panašu tapo ar dirbti ofise, ar vesti mokymus, kadangi aš mačiau, kad moteriams nupirkti nefrito kiaušinį už 130 kelis eurus yra per brangu. Aš pati savo iniciatyvą užmezgiau kontaktų su tai žmonėm, kur Dao centre Tailande pardavinėje nefrito kiaušinį ir pradėjau vežti ir mano kaina yra 65-60 eurų. Ir aš tiesiog norėjau, kad kuo daugiau moterų galėtų praktikuoti su kokybišku nefritu, nes jų yra rinkoje daug padirbinių, tokių už 10-20 eurų, žinot. Ir tokiu būdu viskas pradėjo vystytis. Ne tai, ne dėl to, kad aš būčiau susigalvojus, o dėl to, kad na, patys žmonės prašė, tarsi patys pageidavo, vat, pravesk ten mokymus, pravesk ten, važiuoji vienur, važiuoji kitur ir suprantau, kad aš tos dalykus galiu vystyti dar labiau, atskleisdama save. Tai daugiau ne tie euriukai akise buvo, o daugiau saverealizacija, nes man tai buvo toks, kaip man gera dalintis, kaip man gera mokyti, kaip man gera Facebook'e tą visą marketingą daryti, internetinius puslapius kurti, nes aš ir savo mokymus esu baigus, kad mane surastų tame Google'e. Ir aš supratau, kad tai yra tai, ko man reikia mano moteriškam atsiskleidimui. Kokios moteris pas tave ateina, jeigu mes jas pabandytume taip demografiškai aprašyti? Koks tai yra amžius, šeiminė padėtis, galbūt išsilavinimas, kur jos gyvena? Daugiausia be abejo galbūt didžiuosiuose Lietuvos miestuose, nes jos yra drąsesnės, žingeidesnės, labiau nori eiti mokytis, sakykime, tose mažesniuose miestuose jos daugiau tokių
turi abejonių, klausimų, o kaip čia, o kaip jūs darote tas praktikas, o čia seminare mes dirbsime su kiušiu, o čia reikės nusirengti, nes vis tik tai ta tema tokia subtili, o ten nereikia nusirengti ir tada, kai būna 3 valandų tas seminaras nefrito kiaušinio praktika, mes gyvai su nefrito kiaušiniu nedirbame, nes tai yra per trumpas laiko tarpas ir aš pilnai suprantu, kad mes vienos kitų nepažįstame. Tai kai aš darau testinius mokymus tokius 3 savaitgalių, tai tada jau 3-ajame seminare dirbam, bet irgi tai yra neprivaloma. Jeigu moteris jaučia, kad sako, aš nepasiruošusi, gerai, tu atlik visus pratimus tik be kiaušinių. Nu, ta prasme, nėra jokių tokių dalykų. Ir tos moteris, jos, sakyčiau, gana įvairaus amžiaus, bet jeigu taip paimta demografija, vat kaip minėjot, sakyčiau, panašaus amžiaus gal kaip aš, gal nuo kokių 25-erių, jaunesniems, sakyčiau, galbūt tai dar nėra taip aktualu, jos dar tam pašėlusiam tokiam gyvenime ir ateis jom laikas, kada jos sustos arba atras, bet čia neišimtis, nes buvo ir 18-mečių tikrai atėjusi. Ir taip sakyčiau, vidutiniškai iki kokių 35-erių iki 40-ties, bet tai irgi yra netaisyklė, nes visuomet seminare būna bent pora moterų, kurios yra apie 50-ties metų amžiaus. Vyriausia yra buvusi testinių tam mokymų cikle, tai aš tiksliai nepasakysiu kiek jai, bet tikrai apie 70, nes tikrai senukė, bet ji praktikuojanti kitas sistemas, užsiimanti kažkiek tai jogą, medituojanti kažkiek kitom praktikom užsiimanti ir jinai pakankamai tokio lankstaus, sakykim, kūną. Ir labai drąsi moteris, nes jinai buvo tuose mokymuose, kur mes 3-ojo dalyje gyvai dirbome ir su kiaušiniu ir jinai tą taip pat padarė. Tai tik paploti jai trūko, kad moteriai amžius neriba, nes irgi yra, pavyzdžiui, meistro knyga su amerikietė ginekologė parašyta, tai ji savo ginekologės patirtim dalinasi, kaip moterų gyvenimai pasikeitė, kada jinai mokymą tą perdavė ir nefrito kiaušinio praktiką. Tai tos moteris viena vat pasaka, kad jai virš 60, kada jinai buvo, pradėjo praktikuoti ir tai ir buvo jos gyvenime sužydėjimo laikotarpis. Jis susirado partnerį ir nuostabių dalykų kartu galėjo patirti. Tai tokia tikrai graži istorija, kuri aiškiai parodo. Šiaip gimdžiusios moteris dažnai mamos būtent kreipiasi. Vienos turi vyrą, turi partnerį, nori tiesiog pagerinti santykius, nori spręsti šlapimo nelaikymo problemą. O kitos mamos, kurios yra vienišos, išsiskyrusios, kaip minėjau, tas ilgą laiką neturint partnerį atsiranda sausumo pojūtis, arba, pavyzdžiui, sako, mėnesį draugauju su vaikinu, bet sako, aš nežinau, kaip man čia dabar grįžti prie to savo moteriško seksualumą, nes buityje užsikasusi. Ir, sako, noriu pradėti praktikuoti, noriu labiau pamilti save ir tada susitink kitą žmogų, kad ir po kokio pusmečio matai, kaip žydi, kaip gražu, kaip smagu. Nes tie dalykai papildo vieną šitą. Šnekant apie tą mamysės ypač laikotarpį, neštumo metu galima šitas praktikas taikyti? Atsargiai. Atsargiai. Jo. Tai geriau naudoti tą nefrito kiaušinio praktiką iki neštumo arba po neštumo praėjus individualiai, kas dirba jau ten keliom savaitėm praėjus, kas keliems mėnesiams, tai čia reikėtų stebėti pagal savo situaciją. Kad atstatyti tos raumenukus į normalią būseną, nes po gimdymo makštis negrįžta į pradinę būseną. O paties neštumo metu, jeigu moteris jau iki tol dirbo su nefrito kiaušinuku, ji gali drąsiau su juo praktikuoti, jeigu iki tol nedirbo, tai labai atsargiai ir rekomenduoju ilgai nešioti ten pusvalanduką valandą, nenaudoti tų pratimų, kuriuos aš mokau testiniuose mokymuose, kur jau aukštesnio lygio praktikos, kur yra traukimo technika, nes yra užsiūlo traukiama ir liežuvis laukan, tai tų dalykų jau tada ne. Minimaliai tiek, kiek raumenis nepavargsta, kol kad nejaustų jokio maudimo diskomforto pilve. Nes
taip pasakyti, kad draudžiama naudoti kiaušinį, tai reikštų lygiai tą patį, kaip draudžiama mylėti su vyru. Jeigu jinai gyvena seksualinį gyvenimą su vyru, mes vis tik ne viduramžiuose gyvenam ir žinom, kad šiuolaikinės moteris ir toliau mylisi ir patiria orgazmą su vyru, nors yra nėščios, besilaukiančios moteris, todėl tiesiog imtis atsargumo priemonių, dėmesio, tai va tiek. Supratau, mes dar šnekėjom, kad yra ne tik šitos praktikos, ar ne, yra ir daugiau veiklos sričių. Kaip jos įsilėjo, sakykime, tokį užimtą pačios gyvenimą, kada jos atsirado ir kaip galbūt jos papildo tai ką pradėjai veikti su moteriškumo praktikom? Visos mano veiklos tarpusavėje susijusios. Išplaukė vienos. Jo, tai čia gal tie, kas nesusidūrė iš pradžių, gali pagalvoti, kad čia kažkoks chaosas, nes čia yra ir puslapis apie tą, ir apie tą, ir apie na, nes aš ir puslapį turiu apie badavimą, apie sveiką mitybą, probiotikai po truputėlį įžengė į mano veiklą. Visi tie dalykai išplaukia iš tų pačių meistro mokymų. Nes kada aš turėjau problemų su pilvuku prieš keletą metų, mano sprendimas buvo ilgas, sprendimo ieškojimas buvo ilgas, Ir aš supratau, kad man geriausiai suveikė būtent tai, kad aš pabadavau 5 dienas, kad išsivaliau žarnyną ir po to kurso sugėriau tikrai stiprių gerų probiotikų kursą. Ir mane pradėjo klausinėti Facebook'e irgi, nes aš dalinausi tiesiog, kad va, aš badauju, kaip man sekasi, tratatam. Ir manęs pradėjo klausinėti, o kaip tu tą darai? O kaip čia tas, kaip čia anas? Ir aš supratau, kad reikia surašyti tos dalykus smulkiai ir aš pradėjau tiesiog žmonėms sudarinėti asmeninės tas programas. Ir tas organizmo detoksikacija tiesiogiai susiję ir su moteriškom praktikom. Nes tiek tas emocinio šlamo atsikratymas, vienas dalykas, kitas dalykas, toksinai labai linkia kauptis intymioj mūsų srity. Tai padeda nefrito kiaušinio praktiką išjudinti visą kraujotaką šitoj srity. Išjudinam, kada kraujotaka, toksinai nebesikaupia, mes užkertam kelią miomom, cistom, visiems šitiem dalykam, vėžiniam susirgimui, nes yra ir meistro knyga, kad va, būtent apie tą va, detoksą, tą pabadavimą, plus šitas moteriškas praktikas ir knyga vadinasi, kad tai yra prevencija prieš gimdos vėžį. Tai va, kitas dalykas apie mitybą, ar ne, mano puslapis yra, tai tiesiog pasakoju, kaip aš maitinuosi, susidėjusi savo pačius mėgstamiausius receptus. Tai vėlgi yra tam tikri dalykai, kuriuos meistras rekomenduoja. Tai yra daugiau begleivė mityba. Ką reiškia begleivė mityba? Tai reiškia, mes užkertam kelią kandidos grybelio dauginimuose žarnyne. Kada žarnyne mes jį numalšinam iki minimum, nes išnaikinti jos nėra galimybių, tada grybelis kandida nepersimeta į makštį, nes moteriam irgi dažna problema yra pienligė. Tai vėlgi susiję. Tas toks riebalų kaupimas, jis gali įtakoti ir moters gebėjimą, negebėjimą patirti orgazmą, pavyzdžiui. Na vėlgi, aš tikrai rekomenduoju ir maisto netoleravimo testą pasidaryti žmogų, pasižiūrėti, nes vien tik tai teikti, kad tik raumenų treniruotės įtakoja orgazmo patyrimą, vis tik tai irgi būtų naivu, nes turėtų būti ir darbas su emocijom, ir kūno detoksikacija, ir maistuką šiek tiek prisižiūrėti, aktyvus laisvalaikis, judesys, kam sporto salė, kam pasivaikščiamai miške, kam cigūno praktika, vat, kaip man labai priimtina, kažkas tai jogos užsiemimus eina. Bet esmė, kad judesys ir tie visi dalykai, jie sakau, va, pas mane yra tarpusavį susiję ir viskas išplaukia iš mano pačios veiklos. Matau, kad žmonėm įdomu tai, apie ką rašau, bet aš visada stengiuosi kalbėti apie tos sudėtingus dalykus paprastai, bet tuo pačiu jų neįvelkant į tą tokį naivios mergaitės ir užavusių jonukų įvaizdį. Vengiu tų tokių bulvarinių antraščių ir panašių dalykų, nes aš vis tik perdadu rimtus dalykus, bet jos stengiasi perduoti paprastai. Kaip atrodo tavo diena?
pasako. Kaip išsidėlioja šitos praktikos, visi šitie tavo daugybė tų užsiemimų, ar ne, kaip jie išsidėlioja paroje, kaip jie išsidėlioja laike? Iš tikrųjų, irgi būna, bet klausimas ta žmonėm pamokymų, sako, kada man reikia rasti laiko. Tai reikėtų tą laiką išskirstyti dienos bėgį ir tada nebetrodo tai baisu. Nes jeigu ryte, sakykime, mes pusvalandai skiriam ten krūtų masažas, darbus su nefrito kiaušinuku, per pietus mes, pavyzdžiui, pusvalanduką valandą skiriame cibūno praktikai, pramankštai, vakare mes skiriame šešių gydomų garsų meditacijai valandėlę. Na, va, žiūrėk, susidarė 2,5–3 valandos, atrodytų, o, buvo skirti 3 valandas per dieną praktikai. Bet kai mes išdėliojame dienos laike, tuo labiau, kad galima, pavyzdžiui, pas mane vis tik tai nemažai to kūrybinio tokio darbo, sėdint prie kompiuterio, tiesiog jauti, kad reikia pertraukėlės, nueini, pasimankštini, galų gale ten 10 minučių cigūną papraktikuoju, vėl atgal grįžti, kadangi mano darbo vieta yra mano namuose, tai aš tokį lankstesnį grafiką, sakant, turiu. Bet ne vieneri metai buvo, kada aš stipriai užsiėmiau tom praktikomis, ir dirbau ofise ir būdavo, kad įsidedi nefrito kiaušinį, nėra kada su juo dirbti, tai tiesiog su juo išvažiuoji į darbą ir išsiimi darbę. Nes jeigu jau raumenukai yra pakankamai stiprus, kad jis nekrenta lauką, tai koks skirtumas, juk niekas nežino, kas manyje yra. Ir tas laiko taupimas atsiranda didžiulis. Arba, pavyzdžiui, jeigu tai savaitgalis, galima įsidėti tą nefrito kiaušinuką ir tą valandėlę pavaikščiot namuose, kol gaminam pusryčius, pavyzdžiui. Būdavo irgi tas etapas, ypač kada dirbau, kad ryte gamindavau į termosą pietus, nes tiesiog, kad būtų tas maistas šviežias ir nešildytas. Tai būdavo sudedu troškinį, troškintis ir žinau, kad turiu kokį 15 minučių ir aš ten pat virtuvėje atsistoju arba atsisėdu ir pamedituoju. Koks skirtumas, kad yra šaldytuvo? Čia nereiškia, kad reikia kažkur tai trenktis į gamtą, čia būtinai turi būti tyla. Nu ir kas, kad tas kaimyno vaikas tenais kažką tai šūkalioja. Esmė atjungti savo galvoje tam tikrus dalykus ir panirti į savo vidų. Nes jeigu mes per daug išoriai nesam savo vidui, mūsų emocijos nėra teigiamos, jos nėra stabilios. Ir savęs negirdime, ar ne? Ir savęs negirdim ir mylėt save labai sunku. Pabaigai, klausimas į ateitį. Kaip įsivaizduoji save ir savo visas veiklas po metų, po 3, po 5, kokie yra potraštiai, vizijos, planai? Aš kadangi matau, kad jau per šitos porą metų ta veikla išsivystė tiek, kad mano draugai didelėm akim žiūri, aš tave mačiau ten ir ten, arba aš apie tave jau girdėjau ir atsiranda vis daugiau žmonių, kur susitinku kažkur nepažįstamus ir jau mane atpažįsta, tai aš suprantu, kad viskas vyksta teisingai, taip ir turėtų būti ir manau, kad tai vystysis ir toliau. Prognozuoti, kiek aš būsiu žinoma, kiek žmonių praktikuosi yra sunku, bet aš žinau, kad tai eina į priekį. Ir, žinot, toks dalykas, turėti labai didelių kažkokių vilčių ir planų ne visada yra gerai. Gerai turėti tokį va, planą kaip tikslą, į kurį eiti. Tai va, aš tokių va, tikslų turiu, kur ir einu. Ir žinau, kad aš noriu daugiau, kad moterų apie tai sužinotų, kad jos galėtų daugiau atrasti save, kad jos aiškiai žinotų, kaip praktikuoti, kad pakeisti savo problemas nuo tų fiziologinių problemų, kaip šlapimo nelaikymas, iki geresnių santykių su partneriu. Ir jeigu žmogus masto tik tais, kad na va, čia mano planas buvo pasiekti šiais metais tiek, kad aš nepasiekiau, tai tas labai didelis nusivylimas atsiranda. Tai va, nereikėtų apskritai ir kitiems žmonėms turėti tokių pernelyg didelių tokių lūkesčių, teisingas žodis šito ieškojo, lūkesčių būtent, kad nereikėtų nusivilti. Lygiai taip pat ir partnerystėje žmonės kartais turi tokių didelių lūkesčių, kad va, aš susituoksiu ir dabar čia bus gyvenimas, nuostabus,
bet pati nieko nedaro. Vyras pasižiūri, nu, žmona nieko nedaro, tai aš nieko nedarysiu, ir abu sėdi prie televizorius ir galų gale, nu, tie santykiai pradeda kažkaip kryvišliai vidarytis. Tai lūkesčiai ne, bet tikslai tai ir patys savo jėgom judam jų link. Puiku, labai ačiū, Edita, už tokį tikrai širdingą ir labai nuo širdų pokalbį.